Viešpats su jumis. Iš Šventosios Evangelijos pagal Joną. Anuo metu Jėzus kalbėjo savo mokiniams: tegul neišsigąsta jūsų širdys. Tikite Dievą, tikėkite ir mane. Mano tėvo namuose daug buveinių. Jeigu taip nebūtų, argi būčiau pasakęs, einu jums vietos paruošti. Kai nuėjęs paruošiu, vėl sugrįšiu ir jūs pas save pasiimsiu, kad jūs būtumėte ten, kur ir aš. Kur aš einu, jūs žinote kelią. Tomas jam sako: viešpatie, mes nežinome, kur tu eini, tai kaip žinosime kelią? Jėzus jam sako: aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Niekas nenueina pas tėvą kitaip, kaip tik per mane. Jeigu pažinote mane, tai pažinsite ir mano tėvą. Jau dabar jį pažįstate ir esate matę. Pilypas jam sako: viešpatie, parodyk tėvą ir bus mums gana. Jėzus tarė: jau tiek laiko esu su jumis ir tu, Pilypai, vis dar manęs nepažįsti. Kas yra matęs mane, yra matęs tėvą. Tad kaip tu gali sakyti, parodyk mums tėvą? Nejau tu netiki, kad aš esu tėve ir tėvas yra manyje? Žodžius, kuriuos jums kalbu, ne iš savęs kalbu. Manie esantis tėvas daro savuosius darbus. Tikėkite manimi, kad aš esu tėve ir tėvas manyje. Tikėkite bent dėl pačių darbų. Iš tiesų sakau jums, kas mane tiki, darys darbus, kuriuos aš darau, ir dar už juos didesnius, nes aš keliauju pas tėvą. Tai viešpaties žodis. Evangelijos žodžiai tenaikina mūsų klaidas. Mėlyjeji, šį sekmadienį Evangelija pristato ištrauką iš paskutinės vakarienės scenos, kuri mums atskleidžia Jėzaus testamentą. Testamentą skirtą jo mokiniams. Liturgija mums šią sceną pristato po Velykų. Kodėl? Kodėl mes būtent dabar skaitome? Nes testamentas yra skaitomas po autoriaus mirties. Po Velykų praėjo maždaug 50-60 metų. Ir Mažosios Azijos krikščionys patiria įvairiausius sunkumus, tiek išorinius, tiek ir bendruomenės viduje. Patiria įvairius išbandymus, persekiojimus. Todėl evangelistas Jonas, kuris rašė šitą Evangelijos tekstą būtent Mažosios Azijos krikščionims, nori juos padrąsinti. Štai kodėl jis ir pristato jiems Jėzaus paliktą testamentą. Prasideda Evangelija žodžiais: tegul neišsigąsta jūsų širdys. Šie žodžiai yra svarbus ne tik Mažosios Azijos krikščionims, bet ir mums. Nes klausydamiesi Dievo žodžio dažnai būname pakylėti, pasiryžę entuziastingai praktikuoti tikėjimą. Tačiau grįžtame į savo kasdienybę, susiduriame su įvairiausiais sunkumais, rūpesčiais ir mūsų entuziazmas kaip mat išgaruoja. Širdis, kuri plakė laisvai, vėl apsunksta. Jaučiamės
prislėgti ir sunerimę. Jėzus drąsina savo mokinius, sakydamas, neišsigąskite tų sunkumų, tikėkite Dievą, tikėkite mano žodžiu. Jeigu tikėsite, tai yra, jeigu žvelgsite į pasaulį Dievo akimis, tuomet tos pasaulio provokacijos nesugebės atimti iš jūsų gyvenimo džiaugsmo. Būtent žvelgti pasaulį į visus savo reikalus Dievo akimis. Toliau Jėzus tęsia, mano tėvo namuose daug buveinių, einu jums ten vietos paruošti. Išgirdus šitos žodžius, mūsų mintis iš karto nukeliauja į rojų. Jėzus prisikėlė iš numirusių, eina į dangų, kad ten paruoštų mums vietą. Tačiau netokia yra Jėzaus žodžių prasmė. Jis kalba apie savo tėvo namus. Prisiminkime, kai jis įeina į šventyklą ir užsipuola ten esančius prekiautojus, sakydamas, mano tėvo namai yra maldos namai, o jūs pavertėte plėšikų lindynę. Pagal žydų mąstymą tėvo namai yra Jeruzalės šventykla. Tačiau Jėzus taip pat yra pasakęs, kad Dievas sugriaus šitą šventyklą ir per 3 dienas ją atstatys, turėdamas omenyje savo mistinį kūną. Taigi, tėvo šventykla yra Jėzaus Kristaus asmens bažnyčia. Šioje bažnyčioje kiekvienas krikščionis turi Jėzaus jam paruoštą vietą. Apaštalas Paulius, mąstydamas apie šią šventyklą, kalba, jog ji pastatyta iš gyvų akmenų, o jos kertinis akmuo yra Kristus. Tie gyvi akmenys yra visi pakrikštytieji ir kiekvienas iš jų turi toje šventykloje savo ypatingą vietą. Kiekvienas krikščionis atlieka nepakartojamą ir tik jam būdingą vaidmenį tame statinyje. Pažiūrėkime į mūsų šventovę, mūsų bažnyčią. Joje rasime įvairiausių formų, įvairiausių dekoro elementų. Jeigu žvelgsime tik į tą vieną dekoro elementą, jis nebus kažkuo išskirtinis. Bet kai žvelgiame į mūsų bažnyčią, yra, sakom, kokia ji graži, kokia yra nuostabi. Kodėl? Todėl, kad visos tos skirtingos formos įsilieja į vieną visumą, sudarydamos išskirtinio grožio statinį. Taip yra ir su Kristaus bažnyčia. Ji yra graži todėl, kad mes esame visi labai skirtingi, bet darniai sutarėme kartu. Šventovė pastatyta iš gyvų akmenų yra dar gražesnė, kai visi jos nariai susirenka prie vieno eucharistinio stalo ir vienydamiesi su Jėzaus asmeniu bei visa jo istorija sukuria bažnyčią. Tuomet mes ir regime tuos nuostabius dangiško tėvo namus. Toliau Jėzus kalba apie savo asmens asmenį, apie savo identitetą, sakydamas, aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Tai ne tik atsakymas apaštalui Tomui ir jo
į jo užduotą klausimą: Viešpatie, mes nežinome, kur tu eini, tai kaip žinosime kelią? Bet tai yra paaiškinimas visiems mums. Jėzus nurodo, kokia yra kiekvieno bažnyčios nario užduotis, koks kelias veda į gyvenimą. Niekas nenueina pas tėvą kitaip, kaip tik per mane. Norėdami sukurti dangiško tėvo namus čia žemėje, reikia pradėti nuo santykio su Jėzumi kūrimo. Būtinas yra tas gyvas ryšys su juo. Kelias veda į tam tikrą tikslą. Izraelitams kelias yra 10 žodžių laikymasis. Arba mes sakytumėm 10 Dievo įsakymų. Tai yra kelias izraelitų tautai. Įstatymai yra geri, bet jeigu nori pasiekti gyvenimo pilnatvę, turi pirmiausia atrasti Jėzų. Krikščionys, žvelgdami į Jėzaus gyvenimą, supranta, kad jis veda mus į susitikimą su mylinčiu tėvu. Mūsų dangiškasis tėvas neskaičiuoja mūsų nuodėmių. Jam rūpi mūsų sėkmės ir nesėkmės. Jis džiaugiasi, kai mums yra gera, ir liūdi, kai mes kenčiame. Jėzus yra tiesa. Izraeliečiai tiesą suvokia kaip konkrečių darbų atlikimą. Jėzus daro labai konkrečius darbus, kuriuos jam pavedė dangiškasis tėvas. Jėzus yra tiesa. Šie žodžiai mūsų kalboje skambėtų taip: tu esi tikras žmogus. Taip pat sakome, ši knyga yra gera. Tai yra ne koks nors menkavertis skaitalas. Jėzus yra tiesa, nes jis idealiai atspindi dangiško tėvo veidą. Žvelgdami Jėzų mes matome, koks yra tėvas. Jėzus yra ir gyvenimas. Tikras gyvenimas yra meilė, o meilė yra Dievo dvasia. Ji mus ragina mylėti ne tik tuos, kurie mums gerą daro, bet ir tuos, kurie mūsų atžvilgiu yra priešiškai nusiteikę. Atsakymas į Pilypo klausimą: Viešpatie, parodyk tėvą ir bus mums gana. Į šitą klausimą Jėzus atsako, pateikdamas labai svarbią nuorodą. Jėzus sako, kas yra matęs mane, yra matęs tėvą. Aš esu tėve ir tėvas yra manyje. Žmonės per ilgą savo istoriją turėjo labai įvairius Dievo įsivaizdavimus, įvairius paveikslus. Net ir skaitydami Senąjį testamentą mes matome Dievo paveikslo dinamiką. Kai pradžioje Dievas buvo suvokiamas praktiškai taip pat, kaip pagonis suvokė Dievą. Dievas, kuris kariauja su priešininkais. Dievas, kuris baudžia, jeigu nesilaiko jo nurodymų. Ir palaipsniui ateiname iki to suvokimo, kurį pilnai mums atskleidė Jėzus Kristus. Dievas yra tėvas, ne bet koks tėvas, mylintis tėvas. Tėvas, kuris pasiruošęs viską paaukoti dėl savo vaiko gyvenimo, kad jam netrūktų gyvenimo.
Štai kodėl tėvas dalinasi savo dievišku gyvenimu su savo vaikais. Evangelija baigiama tokiais Jėzaus žodžiais. Kas mane tiki, darys darbus, kuriuos aš darau ir daro už juos didesnius. Jėzaus gyvenimas žemėje nebuvo ilgas. Vietovė, kur jis gyveno, taip pat buvo tokia labai kompaktiška. Tačiau jos skelbiama Dievo karalystė turėjo pasiekti žemės pakraščius. Kaip tai padaryti? Štai todėl Jėzus pasirenka ir savo mokinius ir suteikia jiem misiją tęsti tai, ką jis kalbėjo ir darė. Turime parodyti pasauliui, koks iš tikrųjų yra dangiškasis tėvas. Ką reiškia daryti didesnius darbus už tuos, kuriuos padarė Jėzus. Gal atsiras koks nors šventasis, kuris ims irgi stebuklus daryti. Neturime laukti šventojo. Mes turime būti šventi. Mes turime daryti pasaulyje stebuklus. Jėzus iš mūsų laukia stebuklų. Nelaukime, kad jis darytų stebuklus. Mes turime daryti. Daryti stebuklą reiškia keisti pasaulį. Daryti pasaulį žmogiškesnį. Stebuklai nėra magija, nėra burtai. Stebuklai vyksta mumyse ir aplink mus. Jie vyksta, kai mes įsileidžiame Dievo žodį savo širdį. Įsivaizduokime, kad vieną akimirką dingsta pasaulyje karai, žmonės ima gerbti ir mylėti vieni kitus. Sakytume, tai pats didžiausias Dievo stebuklas. Ar įmanomas toks stebuklas? Taip. Tik reikia, kad žmonės patikėtų Dievo žodžiu ir imtų juo gyventi. Ne Dievas užtikrins pasaulyje taiką. Žmonės. Žmonės, kurie gerbia kitus, kurie myli, kurie nenori palenkti kitą savo. Dievo žodis yra stebuklingas. Problema tame, kad mes netikime tuo žodžiu. Todėl ir nesugebame daryti stebuklų. Nematome tų stebuklų savo gyvenime. Įsileiskime Dievo žodį savo širdį ir matysime, kaip tie stebuklai vyksta aplink mus, kaip jie daromi mūsų rankomis. Mėly broliai seserys, Viešpats kviečia mus atrasti pirmiausia savo tą unikalią vietą Viešpaties namuose. Įsileisti Dievo žodį savo širdį, pradėti gyventi, patikėti tuo žodžiu, pradėti gyventi juo. Tuomet išvysime, kad mūsų darbai nėra menkesni nei tie, kuriuos darė mūsų mokytojas Jėzus Kristus. Tęskime jo darbus ir stebuklai kartosis mūsų gyvenime, nes dabar juos kurs mūsų rankos. Toks yra Viešpaties noras. Toks yra jo testamentas, kurį mums paliko Jėzus Kristus paskutinės vakarienės kambaryje. Išpažinkime savo tikėjimą.